sportinė, didysis papas. Yes. Žinau, kad vis dar skaidžiu tą ereziją. Didysiu. Čiki či. Tikriausiai jau išmetė. Yra paroda, kur tau atveža. Čemana. Aš tris turiu. Ai, neužtepa jau. Penkerių metų žvakė. Kvepinti. Ir laidas darytume, aišku, kažkas. Bet kada, kada nori atvarai namo, įsijungi mikrofą. Gal tą darosi? I do it was you know it's good that it's short. Yeah, but it's good. Short. It wasn't 40 minutes. Tropical music, yeah, but especially this. I prefer just of the soundscape of the place is more than. Yeah.